Parazitas, žinai, yra žmogus, kuris nenori dėl kitų gerovės dirbti, nenori paklusti kažkokiem valdovam, chujovam, žinai, negali identifikuoti savo lyderio, žinai. Reiškia, reikia, blėt, kažkokios matricos, kuri ten chuj znait kaip veikia, o aš, blėt, sėdėsiu, žinai. Žinai, įsakymai pisi, nu, žinai, važiuok. Man sakau, va, iškelk jūs tuose Burj Khalifa, nahu, ne? Sakau, visiems sakau, ne? Ir jūs, va, sakot man, blėt, nekelsim, nahu, nemokamai nedirbsim, blėt. Nedirbsim, nestatysim čia, nieko nedarysim, blėt. Ane? Nekelsim, nahu, jokių pastatų, nieko nestatysim, mums nereikia, blėt. Nereikia, nahu, mums. Nenorim, nereikia, blėt. Ane? Tai jeigu aš jums gražiuoju, negaliu įpis kažkokio įstatymo, įsakymo, žinai, ten, ir jūs manęs paprasčiausiai neklausot, nu tai reikia, blėt, sugalvot kažkokį tai įrankį darbo kūrimui, nu blėt, jeigu žmogus, nahui, negali nemokamai dirbt, ane? Vat, nu dirbt dėl savo malonumo, kokį darbą nori, blėt, žinai. Nu ir iškelt tą Burj Khalifa, blėt. Nu noriu, vat, jūs tuose Burj Khalifos, blėt, ane? Bet vat, kadangi nesu tikras kapitalistas, o tik tai kapitalisto kažkoks tai Illuminati įrankis, blėt, ane? Aš tos, vat, įsakomosios galės neturiu, ane? Aš negaliu įsakyti. Tai man reikia kažkokio metodo, blėt, kad aš tą ir kapitalistą kažkaip valdyčiau, žinai. Nu, žinai, kad chuinių nepridaryčiau, žinai, blėt. Chuinių pridarysi, tai, blėt, žinai, žmonės sužinos, pizda bus, na. Tai va, blėt, bet, žinai, žmonės nesužinos, nes žmonės, visų pirma, blėt, va tokie kaip aš, prikuria tam, blėt, minčių, o va, normalių minčių, va, normaliam žmogui mąstančiam, blėt, kuris, va, nori valdžios, chujeldžios, blėt, ane? Nori valdžios, nu tai, blėt, ateik ir dirbk, nahu, man nemokamai, nu ko, o tau yra skirtumas, blėt, ar tu, blėt, pinigus, nahu, gausi, ar negausi, nahu, ane? Nu tai, va, tas metodas, ane? Kapitalistas prisispausdina, blėt, tų pinigų, nahu, kiek jis ten, blėt, jų nori, pochui jam, jis pats savo suteikia tokią galią, ane? Kuris supranta visą metodiką. Aš nesu tikras kapitalistas, aš šitos sistemos nekūriau, nahu, aš nežinau, kaip jinai veik, pochui man, blėt. Bybį dėjau aš, nahu, ant šito pasaulio, blėt, ant šitų žmonių, kurie, blėt, 10 centų gaili, nahu. 10 centų gailiesi, blėt. Nu tai, blėt, ir nemokamai nedirbsi, nu, blėt, tai reikia kažkaip tave naibat, nahu, žinai, blėt. Nu, naibat reikia, o kaip tu kitaip, nahu, blėt, čia kažkaip, žinai, blėt, darysi. Tai jeigu negali identifikuot valdovo, kažkaip jo įsakymų tiesioginių klausyt, nu tai reikia kažkokios sistemos, nahui, kad vat pinigai kažkokie, chujinigai, blėt, žinai. Ane? Nahui man ten tave ant grandinės, blėt, rakint, nahui, verst tave ten, dirb, blėt, ten tą savo jibaną darbą, nahui. Ane? Jeigu aš esu tikras kapitalistas, nahui. Aš noriu išvaduot žmogų, vat, nuo šito šūdo, blėt. Kad nebūtų, vat, kapitalistam tai galia duota, blėt. Bet jeigu žmonės nenori, blėt, būti draugiški vienas su kitais, kariauja, daužos, blėt, ardos dėl tų pinigų, nu tai sistema nechujovai užparinta, žinai, blėt. Ane? Ir man iš esmės nereikia nieko parint. O jeigu kažkoks kapitalistas ten pys man protą, nu tai jis man paprasčiausiai pinigų neduos ir eisiu kažkur ten kitur ieškot. Bet kai kapitalistas valdžia pinigus man moka, blėt, Kremliaus agentas, nahui, esu, blėt, iluminatė, blėt, ane? Tai vat, nahui, reikia sugalvoti metodus, nahui, kaip valdžią apgaut, kaip žmogų apgaut, kaip pasaulį valdyt, blėt. Iš aukšto valdysi, blėt, pizdai gausi, o iš apačios valdysi, blėt, niekas neklausys, nahui, ane, blėt. Tai va, nahui, kaip dirba va šita visa sistema, ane, paprastas būdas, nahui, čia per daug, blėt, mąstyt. Lengvai išleidau ir jeigu lengvai gausiu pinigą, nulinę, nahui, vertę turi, nulio vertės, blėt, tas pinigas. Popierio šūdo gabalas, blėt. Ava darbas, nahui, kurį tu dirbi, blėt, už tą, o, blėt, aukso vertas, nahui. A, tik kad aš aukso neturiu, nes, vat, kažkokiu tai būdu, blėt, tą, vat,
Auksą atkirpau nuo popieriaus. Kažkokiu laiku ten Niksonas, Huiksonas atkirpa. Ir pizda. Papiriuko dirba, nach, už. Papiriuko, nach. Tai, blėt, jeigu dirbi dėl papiriukų ir tau reikia papirinti, tai, blėt, nusipirktų tą monopolį, blėt, ir turėsi tų pinigų, nach. Jeigu tom pinigų reikia, blėt. Supranti? Blogis pinigai. Nu, aš jau nemėgstu pinigų. Nu, ne dėl to, kad nu, man ten galios trūks ar dar kažkas. Aš nemėgstu jų turėti, blėt. Aš visais būdais, nach, išmetu jos iš sistemos, pochų man. A jie man grįžta, nu ir viskas, blėt. Tai va, žinai, kas nemokamai gyvena, a kas nemokamai dirba, tai lochas yra, kuris nemokamai dirba, o ne tas, kuris nemokamai gyvena, blėt. Galit mane čia žudyti, daužyti, pochų man. Sistema yra, blėt, ir sistema veikia, pochų man, bybė ždėjau, blėt. Bet, vat, žmogus, kuris, vat, nori suprasti kapitalizmo, va, šito šūdo esmė. Nėra esmės, blėt, komunizmas, huizmas, pizdizmas, bibizmas, pizhuizmas, blėt. Kol žmogus kitiems žmonėms draugiškai nenorės padėti dirbti ir vykdyti kažkokių tai ten, nu, stambių įsakymų, blėt, žinai. Nes paprasčiausiai nesupranta, nachui reikia tą burškalyfą, blėt, iškelt ar dar kažką. Nu, jeigu va, žiūrėk, nu, nenori būti, blėt, kapitalisto vergas, būsi geras žmogus. Nu, tai surink tą brigadą, vat, blėt, vis tiek, ar savanori, ar kujienu, iškelk jūs tuose burškalyfą, nachui. Prabangų viešbutį, blėt, mano aukšte duok, vat, tą vylą, huylą su baseinu. O kas apačioj gyvena, užsieniečius trauksim, pinigus gausim lengvai, a ne, didelius pinigus. A? A? Didelius pinigus lengvai gausim, nachui, a ne. Tai va, nachui. Pinigus gausim, didelius pinigus, jeigu turtingus susieniečius trauksim. O jei statom ten kažkoks pušudžius, blėt, šitos, blėt, šitos viešbučius, blėt, dviejų chujų žvaigždučių ten, blėt, senuose pastatuose, tai, blėt, nu, blėt, aš nežinau, arba mano valdovė tiesiog yra tupi žmonės, blėt, nesupranta, nu, taigi prabanga, blėt, reikia statyti. Ir ne savo, o kitiem, tam, kad kitus, vat, iš to užsienio pritraukti, jeigu tų pinigų reikia, blėt. Bet, nachui, žinai, viešbučių pristatyta, blėt, Radisson Sas, hujas, nakvinė 5 eurai. Ai, patalinės kiek keist reik, hujinės visokios, blėt. A ne? Hujinė, blėt. Tai, vat, reikia kažkaip, tai, žinai, vat, ta užsienietė, jeigu mums svarbu pinigai, nu, blėt, dėl pinigų dirbam, nach. O jeigu dėl pinigų nedirbsim, a ne? Bet nedirbsim dėl pinigų. Iškelsim, va, čia burškalyfą jūs tuose, kur ahujieniausia viešbutį, blėt, a ne? Ir trauksim, va, tuos visus turistus. Tegul jie mums duoda savo tos pinigus, šūdo vertus, a ne? A mes dėl jų nedirbsim. Prabanga yra ten, žinai, pochų mum, blėt. Mum iš esmės tu turistai nachui nereikalingi, jei jų tų pinigai, blėt, žinai. Ne, nereikalingi mum, jokie pinigai, blėt. Bet, vat, kol žmogus, vat, bus godus, norės kažkokio tai turto, blėt, valdžios, hujeldžios, pizdos ten, hujnios, man pochui, blėt, ne. Kol žmogus turės kažkokius, vat, šitus, tikslus, blėt, kad vat kažko reikia siekt, blėt, statyt, kujyt, blėt, tarnaut, hujaut, blėt, dirbt garbinga, dirbt pizdinga, blėt, a ne? Jeigu tu dirbi iš esmės nemokamai už centą, blėt, ir dėl to cento tu ten nachui iš proto eini, tai tu, blėt, išeik iš to darbo ir pysk protą, blėt, per YouTube'ą kam nors, nachui. Supranti? Šūdės tas pinigas, blėt, bazarinti lengviau nei ten bulvės nešiot, blėt. Bet supranti, jeigu aš tavęs paprašysiu, vat, kažkokio žmogaus paprašysiu, nu duok man 10 centų. Pizda, tu nachu man net 10 centų neduodi, kuris pinigas neturi jokios, blėt, verties, nachu, tik ta vertė yra tavo galvoj, blėt. A, nachu, va, va, blėt. Va, kokia esmė, ne? Tai va, blėt. Ir tu man 10 centų gaili. Aš to, blėt, tūkstančius, nachui, prišersiu tave tais pinigais, a tu tik pahalink, nachui, o tu, blėt, man 10 centų gali. Tai koks tu, blėt, žmogus, nachui,
Turi pinigų ir gaili, blėt. Tai va, nahu. Centą taupysi. Oi, blėt, tai centą ir sutaupysi, nahu. Netaupyt reikia, žmogau, nahu. A, blėt, pigiai, hui, znaet, kokiu metu, gal tos pinigus, na, ja, buvaik, tu ką nori, malokui man, blėt. Apipisinėt lengviau, nei ten sąžiningai dirb, blėt. Vok, nu, blėt, gali daiktus. Ir bus vertingiau negu kažkokie pinigai. Daiktus turėsi, blėt. Žiūrėsi, sėdėsi ten ant jų pochui. Ane? O jeigu, blėt, kažkam reikės va tų daiktų, nu tai, blėt, žinai, nahui daiktus už pinigus atiduot, blėt. Kurie iš esmės yra beverčiai. Ane? Tai geriau tada daiktus nemokamai atiduot. Ane? Nes jeigu pinigas jokios vertės neturi, tik tavo kažkokioj pasąmonėj, blėt. Tai va tie, va, kurie, blėt, sunkiai hujarina dėl tų pinigų, jam, va, atrodo, kad tie pinigai yra, blėt, aukso ten pizdatas, lytas, nahui, vertas, blėt. Ane? Tai jeigu aš, blėt, kažkokiu metodu sakysiu, va, kad nieko verti tie pinigai, ane? Nu, tai, blėt, tada nuvertės, nahui, va, ta visa galia. Tai reikia kažkaip įsprota, kad tie pinigai yra vertingi, žinai, nu, blėt, zaibysgi pinigų, turėt viską gali, laisvę, hujaisvę, pizdaisvę, blėt. Ane? Tai va, nahu. Ką daryt, blėt? Ką daryt, blėt? Kaip man išgyventi, jeigu aš nieko nemoku, nahu? Kaip man išgyventi? Nei taupyt moku, nei dirbt moku, nei nieko moku. Kaip man išgyvent, blėt? Va tarp tokių žmonių, blėt, kurie už pinigus, nahu. Nemokamai paprašysi, blėt, į snukį gausi, blėt. Grėsija, blėt, kyla visokia, nahu. Blėt. Tai va, nahu. Reikia kažkaip naibat žmonės, nahu. Supranti. Ir va, jeigu tu šitą video sakai, nu tai va, čia tau tas išėjim. O tie, kas, blėt, sistema yra, nahu. Tie, gal jie, nahu, ardas dėl pinigų, jeigu, blėt, jie tai pinigai vertingi. Tau svarbu tikslas, vat, kad į tavo, blėt, tą sąskaitą ar ką ten įeitų lengvi pinigai, nahu. Nu ir viskas. O jeigu lengvus pinigus gausi, nu tai darbus arba savo firmoje prikursi. O lengviausia nekurti jokios firmos savo, ne? Bet išmestos pinigus, blėt, iš savo sąskaitos ir eina jie nahu tie pinigai, blėt. Ir va darbas kažkaip apsicirkuliuos, žinai, blėt. Ane? Apsicirkuliuos, o tas darbas, blėt. O pas tave, va, ta metodika kažkokia. Kapitalisto draugelis, blėt. Ma, pohoj, nahu, iš kur šitos pinigus gal. Dovanoja, blėt. Nu, tai va. Tai va, aš ir todėl uždedu. Donate man duokit, nahu, žinai. Jeigu jūs, va, tą, va, pinigo vertę, jums, blėt, gaila pinigų, nahu. Ane? Donate tu neduodas, blėt. Donate tu neduodas. Gaila, nahu, ane? Gaila, blėt, ane, donėtus duot, kažkaip, vygis pizdyt, žinai, ir gaila vygiai donėtus duot, ane, gaila, blėt, jam kažką duot, tai aš ir nemokamai pizdėlinu, ir nemokamai gyvenu, o jūs kažkaip tai vat nemokamai dirbat, ir aš to negaliu, blėt, suprast, nahu, pizda, neneša protas, blėt, kaip taip gali žmogus gyvent. Tas, kas sunkiai dirbs, blėt, atrodys jam, kad tas, blėt, nahui, pinigas yra aukso vertė. Blėt, popieriaus gabalas, blėt. Batonas, blėt, turi daugiau vertės nei tas popieriukas. Pohumat, blėt, koks ant skaičius ant jo parašytas, nahu. Popieriaus gabalas yra popieriaus gabalas. Pohu, kas ten užrašyta, blėt. Vertė, kujertė, blėt. Bet jeigu žmogui reikia, blėt, žinai, daugiau tos vertės, daugiau pinigų. Nu tai, žinai, jeigu aš spausdinsiu po vieną kupiūrą, tai daug, blėt, spausdins reik, žinai, tų kupiūrų. Nu tai, blėt, užrašysiu, blėt, nežinau, milijardas, nahu, vienoje kupiūroje. Mažiau resursų sunaudosiu kažkaip, žinai. O ten, kaip tu išsikeisi, tai ne mano pysalas, žinai, blėt. Tai va, nahu. Tai va, visi pinigai yra kapitalisto, kuris spausdina pinigus. O kapitalisto draugelis paprasčiausiai yra kažkoks iluminatas, nahu, ir da pizdai jam, blėt. Tai va, blėt, jeigu kapitalistas kažkoks tavo draugelis, blėt, nu tai va ir gerai gyvensi, nahu, priversi šitą sistemą kažkaip tai suktis ir hui, zait, kai ten įsukas, aš nežinau, žinai, blėt, pohui man, blėt,
Aš nenoriu, blėt, jokiais verslais užsimti, o, blėt, atiduodu pinigus, jūs ten kurkit savo tas verslus, dirbkit, vežiokit, hui, man žino, blėt. Ir bet svarbiausia, kad man pinigai grįžtų. Tai va, jeigu aš turiu kažkokį 200, ką ten 200 pėm, ane? Nu, tai va, ir stumiu tą pinigą, blėt. Va, man, blėt, padaro. Tas tam padaro, tam, tam, ir hui znait per kiek praeina. Ir jie vėl man grįžta. Ne pinigų kiekį laimę, blėt. A, vat, žinot, kaip vat, visą šitą, blėt, šūdą valdyti. Pinigai šūdas yra, na, nėra ten jokios vertės. Bet aišku, jeigu tau reikia dirbti už jos, blėt, ir, blėt, smegeninė nešneša, kaip ten pizdinka, blėt, na, supranti, man tai nėra skirtumo, ar tu iš parduotuvės voksi, blėt, a ne? Imk tu iš parduotuvės, ką tu tik nori, blėt. Bet jeigu tu jėmi iš parduotuvės, ką tik nori, nu tai ir dirbt turi, ką nori, blėt. A ne? Ir jeigu nori iš parduotuvės nemokamai kažko, nu, tie produktai yra kitų vertė kažkokia, tai a ne, blėt. Nu, tai vieni turi kažkaip maistą gamins, ką nu ten zaibys, o kiti jis ten, blėt, Burj Khalifa iškelk, blėt, pochum, man kaip tu ten iškelsi, da pizdai, blėt. A ne? Bet jeigu aš, vat, kažkokiu milijonu, vat, neturiu, tai tu kažkaip man, vat, nekelsi tos Burj Khalifos, ane? Kelsi, vat, tam kapitalistui, blėt, tikrajam, blėt, kuris turi žymiai, blėt, tu, blėt, nesuvoki, blėt, tu skaičiui tiesiog, kiek tų pinigų, blėt, pasaulyje yra, ane? Vertingas, blėt. Skolos, blėt, į skolą, nachu, viskai, nes, blėt, skolos prikur, chujos, blėt, pizdu, atidavinė tos pinigus kažkam, eik, šūda, vertas tas pinigus, anstoliai, kui anstoliai, einai, nachu, visi, blėt, nebūk duchas, ne tai... Nedirb dėl pinigų ir, blėt, lengvai nedavinėk antstoliam, blėt. Pohui man, blėt, supranti. Antstoliam, gi, blėt, tau pist protą, kad tu kažką skolingas, blėt, ten, žinai, pizda, prikursime ir štampuot ten tave kas mėnesį, o nesumokėjai, pizda, padidint. Taigi lengvas darbas kažkokioj, blėt, kompiuteriniai sistemai, nachui, minusą didinta, ne? O tu skolingas, nachui. O, blėt, skolingas, nachui, o ne? Antstolis aš esu. Ir antstolius valstybės. Taigi jūs patys, blėt, šitos visus įstatymus susikūrit, kaip kas ten dirba, kaip kas ten daro, pohui man, blėt, viską. Jūs patys šitą sistemą sukūrėt. Ane? Ir kaip jūs ten sukūrit, man pohui, blėt, yra, žinai. Negerbiu pinigų, blėt. Nu, tapsia, gerbiu, žinai, darbą padarytą už pinigus. Bet pačių pinigų, kaip kažkokio taupimo, ten chujaupimo, blėt, milijonų, chujonų, blėt, šitų, blėt, uždirbimo metodikų. Jeigu aš, blėt, pats, nachui, dirbdamas kažkokį tai, vat, nuoširdų darbą, ten knygą rašydamas, pizdėlindamas ten YouTube'ą, dėdamas žmonėms vertę, negaunu, blėt, jokių pardavimų, nachui. Tai kaip aš, blėt, galiu, vat, dirbt, nachui, jeigu iš manęs nieks nepirka, a? Nu tai jeigu nieks neperka, reikia kažkaip nemokamai tos pinigus gauti. O kaip tu, blėt, išgyvensi, jei nieks neperka iš tavęs, nieks neklauso, nieks tau, blėt, fanų, followerių ten neduoda. Kaip man gyvent, blėt, a? Dantų neturiu, blėt, ne? Dantų neturiu, jūs visi, blėt, su dantym ten įsistatot, prisigražinat, prisihujažinat, blėt, ir savo vatoj, blėt, kažkokį fantazijoj, blėt, gyvenat, nachui. O aš, blėt, gyvenu realų gyvenimą, nachui, va, blėt. Tai va, nachu, jeigu man laisvė svarbiausia, niekaip tu, blėt, manęs nepaverksi. O jeigu žmogus, blėt, kažkokia tai laisvė atima, pats sau, ane, nu tai jis durna žmogus, blėt, ką aš galiu tau padaryti, nachu, pasakyti, žinai, blėt. Žinai, ir aš vat atvirai sakau, kaip yra, gali ten, blėt, eis pas tą garį vainečių, kuris tau, blėt, alų, nachu, pila į gerklę, blėt, žinai, klausytų, pizdabolų melų, blėt, ane? Pirktą alų, rūkyk, nachu, žudyk, blėt, pohu man, ką tu darai, blėt. Bet jei tau pačiam pohu, vat, durnų draugų klausai, o visokį šūdą, blėt, per internetą žiūri, žinai, blėt, kaip ten kas žvengia, kaip ten kas vėmė, perdžia, hujerdžia, žinai, blėt. Visokis šūdų žiūri, a vat kažkas svarbaus, vat, sako, tu, vat, ir negirdi, a? Tai už ką man tave gerb, nachu, jeigu tu, blėt, negali, nachu, va, share ten paspaus, blėt, kad žmonės pamatytų, arba laiko ten, man laikas pohu, nachu, tas laikas, blėt,
va pasidalinti su draugais negali. Na, bet paprasčiausias, va, dėl manęs nie, negali nieko padaryti. Ne? Aš tavęs prašau, va tu, blėt, nieko nedarai. Nei daliniesi mano tais įrašais, nei platini kažkaip protingą žodį. Nu tai tu, blėt, nu nahui, aš, blėt, negerbiu tokių žmonių, blėt, kurie, va, negali net teksto nukopijuoti dėl kito žmogaus platintą informaciją, blėt. Tai kokie jūs blogi žmonės esat iš tikro, blėt. Jeigu jūs man 10 centų gailit, aš jums čia tūkstančiais video kraunu, blėt, pizdėlinu savo laiką, aiškinu, kaip viskas veikia, jūs neklausot, na, a ne. Jūs manęs, bet negerbėt tiesiog, a ne. Ir jeigu jūs manęs negerbėt, nu, tai reikius kažkaip naibat, kad jūs ten krūtį, blėt, su, blėt, tris plaukus turi, pripurškė ten tau šūdo, blėt, į galvą ir tu jau, blėt, į pašukuoseną turi, na. Arba dantis, blėt, netikrus įsistatai, kad, vat, atrodyt prieš tą visuomenę, blėt, vat, vat, tokių va, žmonių, blėt, kurie, blėt, žinai, na, kurie, vat, dėl tų pinigų ardos, blėt. Va, na, supranti. Visa tokia logika. Ir kažkaip naibat sistema, vat, jeigu žmonės tokį pykti, na, jeigu žmonės neklauso, negirdi įsakymų, pohui svarbus žodis, nesvarbus. Bet negirdi, ką žmogus sako, nesidalina ten, fanas netampa, ignoruoja, blėt, va žmogui, kuris vat, nori gero dalyko pasaulyje, ne? Negerbia, na. Sako, ma, parazitas, nedirba, blėt. Na tai kai ką man daryt, na? Jeigu aš, blėt, verkiu, nahui, į internetą, nahui, ten man ašaros, nervai, viskas. Ir jokio palaikymo paprasčiausiai negaunu. Nu, tai kokie jūs žmonės esat, nahui? Kokie žmonės, blėt, paprasčiausiai kažkokia bio robotų masė, blėt, besmegenių, visa šita, blėt, eik tu, nahu, tai va, nahu, kol žmogus geras nebus, tiki jis ar dievų, ar netiki, pohui tas pasaulio politikas, da pizdai man, kas ten vadovas, mano darbo esmė nesikeičia, nes mano esmė gauti nemokamai pinigus ir išmest pinigus, nes o kaip man kitaip gyventi, jeigu aš paprašau ir dėl manęs tik draugai daro, o tie, kurių vat nepažįstu, tai šūdus man sako, nevertingas, bybita vat mano platina vat visiems, žinai, vat, parodžiau bybį, žinai, vat, visi, nu, parodžiau, ne, ir platina bybį, o ne tai, ką aš sakau, žinai, vat, nori žmogus kažkaip nužeminti kitą žmogų, blėt, a ne, nu, tai blėt, ir dirbki toliau už tos pinigus, o aš, blėt, sėdėsiu namie, nahui, ir gyvensiu realų gyvenimą. Man nereikia pramogų. Man nereikia nieko. Jeigu turėčiau visą pasaulį draugų, kurie mane palaiko. O, blėt, vo tada tai būtų prikolas, nahui. Vo tada tai pridarytume to, ko patys kažkaip ten norėtume, ne? O dabar, vat, kai dirbam iš esmės kapitalistui ir, vat, iluminatui, ne? Tipo man. Nu, tai va, blėt. Tai va, nahui, blėt. Žinai. Tai va, blėt. Nieko negausi nemokamai. Nors nemokamai visi dirba. A ne? Nemokamai visi dirba. Ir jeigu nemokamai negali gauti kažkokios elektros, blėt, ten, žinai, kažkokios telefono sąskaitos, kažkokių darbų patlikti. Nors iš esmės visi nemokamai dirba, žinai. Tik pats tas kapitalistas, pinigus spausdintojas turi, va, va, tą visą galę, kas turi, va, bankas, va, nu, kas ten, blėt, pohu, žinai, tu gali net neturėt, va, tų pinigų, tu, kiekvienas žmogus gali kurti savo valiutą, na, a ne, tu, blėt, gali, va, bitcoinsų ten prikurti, na, ir turėsi tos valiutos, bet tau reik žmonės parinti, a ne, todėl naudotis kažkokią tai valiutą, kuri jau yra esmė žmonės užparinti, žinai, kažkokiu taip, hui, znai, aš nežinau, ne aš kūriau, man pohui, ane, va kažkokiu tai būdu užparinti, ane, nu tai va, blėt, tikras žmogus, geras žmogus, bomžas ten, va, stovi, prašo, va, šitų žmonių, va, kurie, va, nemokamai dirba, blėt, pasidalinto tais beverčiais pinigais, blėt, niek santą neduoda, va, na, žmonių gerovė, blėt, tai va tokie žmonės, blėt, aš vat už tos, kurie nieko neturi. Va nieko neturi. Va. A? Tai ir kapitalistas nieko neturi. Tik pinigų turi. Ir aš nieko neturiu. Tik mažiau pinigų turiu. Va, ne?
Ir va tie, aš va, nežinau, aš vadovauju turbūt kažkaip iš apačios, na, o ne iš viršaus. Vat ir viskas, ble. O ką daryt, ble, į tokias žmonės, na. Epocha man tie pasaulio valdo, da pizdai man tie kapitalistai, bybė, aš dievą, aš jų nemėgstu. Bet jeigu mane šeria kapitalistas kažkaip nemokamai ir duoda ten tą 200, 400 eurų, ble. O žmogus paprastas 10 centų man gailė. O, myliu kapitalistą, na, negaila jam man duot. A, vat visi šie žmonės, kuriam gaila. Tai va, na. Liūdna tiesa, žmogau, liūdna tiesa, blėt. Liūdna tiesa, žinai. Ir nėra esmės, ar tu mane ten į viršų iškelsi, ar tu kažką kitą, pohui, sistema veikia ir sistema veiks, blėt. Nes vat, vat vygis iluminatas pysa, vat, mintys visokie žmonėm, žinai. Ir ten šneka tarp savęs, blėt, pizdėlina, pohui, man, blėt, yra, žinai, bybė, aš dėjau, blėt, ant tokių žmonių, vat, kurie kitų neklauso, kitų negirdi, nesupranta, neįsiaiškina ir teisia, va, žmogų už jo, va, tą tokį elgesį, žinai. Teisia, blė, žmogų. Nėra skirtumo, kas ten gėjus, kas ten negėjus. Kokių minčių galėjau, tokių pridėjau, blė, žinai, į savo tą YouTube. Ir 5 metus, nu, nemokamai dėjau, blė. A, tai va, ir aš nemokamai dirbu. Tai va, blė, matai, kokia prikolas. Tai va, nahoj, visi mes nemokamai dirbam. Tik aš pinigų nevertinu. Žinai, va toks dalykas, blėt. Ir supras, kaip nori, vartyk, blėt, išvedžiuok ten, pyk, nepyk. Viena. Tokia teisybė, blėt. Kuris sunkiai dirbs ten dėl tų, blėt, popierių, na, tai tam pinigas bus labai vertingas. A tas, kuris gaus tos pinigus pusvelčiui, a tas, tas, vat, šūda tą, vat, pinigą. Ir kaip išsiaiškinti, kiek tas pinigas iš tikro vertas? Man šūda vertas, o ta aukso vertas, ha? Tai va, kaip išsiaiškinti, kiek tas pinigas vertas? Jeigu čia visi vienodus produktus, pys, užkelio kainą, ten pys, pys, man pohui, ką jūs ten darot, blėt, su tais pinigais. Užkelinėkit, nuleidinėkit, da pizdai, blėt. Esmė yra nemokamai dirbti, na, o jeigu reikia kažkokių pinigų, tai, blėt, ir cirkuliuoja, blėt, tie pinigai, na, ir visi mes nemokamai dirbam kažkokiu tai būdu. Jeigu kapitalistas turi ten tą milijoną, nu, tai jis, blėt, formuoja tą įsakymą, gauna, blėt, ten kažkokis huinės, blėt, ir pats jis nemokamai dirba, tik, vat, visa šita cirkuliacija, žinai, blėt. Tai va, žinai, tai va, žinai, vat. Žmogaus kažkaip nepriversi dirbti. Iš malonumo, žinai, draugiškumo. Nu, tai vat ir gaunas taip, nahui, žinai, kažkaip. Ką aš galiu pasakyti, nahui? Ką aš galiu tau pasakyti, žmogau? Nu, taip yra, blė, tokia teisybė, nahui. Va, blė, tikras gyvenimas, nahui. Va, blė, kalėjimas, nahui. Va, blė. Va, gyvenimas, ane. Bet tikras gyvenimas. Ir aš gyvenu tikrą gyvenimą. A tie, kurie, blėt, ten po Turkijas važinė, po Chujurkijas važinė. Ane. Jie va gyvena tą savo. Kažkokia svajonė, blėt. Dirba ten tos darbus, blėt. Leidžia tos pinigus. O aš darbą kuriu. Visi dirba. Ir man gerai, kad man nudirba. Ir tiem žmogui gerai, kad už jų uždirbtus pinigus kažkas nudirba. Nu ir viskas, blėt. Visiem gerai? Ane? Visiem gerai, blėt. Visiem zaibys, na, o kaip kitaip, na. Jeigu nebus zaibys, tai joks pinigas, blėt, tavo širdies nepaverks. Ir va, blėt, pliurt liežuviu, na, reik, blėt. Mokės, na, va, visą šitą sistemą daryt. Davai, pacanas.